Aš meilės pamestos ant kelio neradau. Mačiau jį vaiko šypsenoje, ašarui skaidrioj. Kai kas pasako, meilių gali būti daug. Tai melas. Tikroji meilė gali būti tik tai vieną kartą. Labas vakaras. Noriu labai visiems padėkoti už tai, kad atėjote į pasimatymą. Juk tai paprasta ir žmoniška. Susibėgo dvi progos. Meilės diena ir Lietuvos atkūrimo šimtmetis. Taip sakė mūsų prezidentė, reikia švęsti ją linksmai, išradingai, išdidžiai. Tai koncertą skirtą šiom dviem progom ir pradėkime. O kas yra mūsų pati didžioji meilė? Vaikai. Ir patys mažiausi vaikai. Ir juos kviečiu į sceną. Prašom. Dainuok, jaunystė, šviesia plaukė. Dainuok, jauna, žieduos. Antros nerasime jaunystės. Niekad, niekados. Ir vaikai atliks labai gražią dainelę. Tuk, širdelė, tuk, tuk.
O dabar į sceną įleisime aistrą. Gros bandonija, akordeonas ir mušamasis instrumentas. Ir jie atliks tango. Thank you.
O dabar į sceną kviečiu Lietuvos ateitį. Prašom. Saulė pasiklys miškuos, pripildys žemę meilės ir svajų švelnių. Linksmai armonika užgros ir bėgs vaikystė pasitikt dienų jaunų. Į sceną kviečiu daugkartinį tarptautinių konkursų laureatą, mūsų visų numylėtinį, Rotary vardo stipendiatrą Joną Vozbutą. Thank you.
Jonai, ar tu galėtum mus truputį išvesti iš proto? Galiu. Prašom. O dabar nusikelkime į Šekspyro laikus, kada riteriai grįžę iš savo kovų, labai pasilgė savo damų, su gitara rankose, po balkonu, grodavo meilės dainas. Kai aš rašiau scenarijų, tai žinojau, kad riteris turi būti vienas scenoj. Taip, bet žinokit, kas šiandieną bus scenoj, negaliu pasakyti, kiek jų bus. Džiaugia širdį.
tam gyvenimui išlipšyti. Thank you.
O dabar nusikelkim į besibaigiančią vasarą. Šiltas pavakarys ir toks nuostabus žiogų čirenimas, kuris tiesiog veda iš proto. Dabar į sceną eis dvi mergaitės. Jos tokios panašios, kad aš kartais net maišau jų vardus. Ir jos padainos labai nuotaikingą dainelę. Žiogai, žiogai. Praktiškai manęs pristatyti sekantį kūrinį visiškai nereikia, kadangi tos dvi mūsų žiogytės, jos jau viską pasakė. Groti smuikeliu, prašau.
sceną žengia instrumentinis trio – Aironas, Dovydas ir mokytojas Raimundas. Ir jie atliks kūrinį Tiko, Tiko. Salėje pamačiau senai pažįstamą veidą. O, sveiki, Audriau, kaip laikais? Gerai. Gerai laikais. Gal tau juodos kavos? Uždėkim žvakę, kaip senais gerais laikais. Ačiū. Ir paklausykim dainos nuo scenos.
Žmogus, kuris visą gyvenimą gyveno tik tai meilėje ir kuris yra ten kartu su ja, tai Justinas Marcinkevičius. Noriu, kad jūs pasiklausytumėte ištrauką iš poemos Siena, kurią skaitys Marija. Tam kieme visi žinojo savo laiką. Ir gal tik vienas, taip, turbūt tik vienas, atėjo per anksti. Svarbiausia, per anksti jis buvo pažymėtas šitoj sienoj. Senutė užsimerkusi galėjo parodyti tą vietą, kur prieš daugel metų tikrai, prieš daugel metų, pirmą kartą ant šitos sienos pasirodė Adomas plus Marcelė lygų meilė. Jinai atsimena tą rytą. Jinai gerai atsimena tą rytą, kada išbėgus į kiemą pamatė tas raides. Tekėjo saulė, naktį buvo lyta, tad kiemas buvo pilnas šviežumos, neiškaus nujautimo ir sklidinas laukimų neramaus. Langai jau buvo dari ir ant palangių vedinosi išilę patalai, dalindamiesi meilės ir nakties atsiminimais. O siena, prisiartinus, jai tarė: Adomas plus Marcelė lygų meilė. Ji laukė šito, tik nesitikėjo, kad visa tai įvyks taip greitai. Taip netikėtai ji, Marcelė, nespėjo net kaip reikiant pasiruošti, todėl paraudusi prie sienos puolė, norėdama pridengti savo pirmą meilės laišką nuo darų langų, nuo patalų, nuo žvilgsnių. Bet argi tu paslėpsi meilės laišką, kai gauni jį per visą sieną? Ar suglamžysi, ar sudraskysi, ar pabučiavusi paslėpsi ant krūtinės, kad radus minutėlę laiko dar kartą jį skaitytum ir skaitytum. Ištiesi rankas ir krūtinę prisiglaudė prie sienos,
prie tų raidžių, norėdama kaip antspaudą priimti ją savo kūnį. Tolėliau šešėlėje mėgojo dinozauras. Siena švietė, žydėjo siena, taip kaip žydi pieva, ežeras arba širdis. O vakare, kai žvaigždės priartėjo, kai kiemo grindinys atvėso, kai diena kaip šuo tarpu vartėje susirangė, Marcelė vėl atsirėmė į sieną, ant žodžių meilė, ji padėjo galvą ir pradėjo laukti. O viešpatie, kiek daug praėjo laiko, pakol jis perėjo per šitą kiemą. Tarpuvartį diena apsivertė ant kito šono, per sapną tyliai juokėsi vaikai ir sunkiai dūsavo likota moteris. O viešpatie, ir kiek nedaug žvaigždžių, šio kiemo akis ir langai pagauna. Ji matė į ateinantį vaikėzą, tą, kuris rodos dar tik vakar tyčiojosi iš visų, tą, su kuriuo ji nekartą bėgioja šio miesto gatvėmis. O ne, tai buvo ne vaikėzas. Bet Adomas iš vaikystės rojaus išvarytas, kad šį kiemą pripildytų žmonėm, kad nugalėtų šitą fantastišką gyvulį, kuris tūnojo šito sienų. Marcelė matė jį ateina. Suprato, kad privalo jam padėti, todėl pasislinko, palikdama jo galvai vietos. Ir ant žodžių meilė abustų. Stovėjo atsirėmė į tą žodį, kur gavo vietą. Taip kaip gauna būtą, nedidelį, bet apstatytą meilę. Ir tuo, kas bus, kas dar tik tai ateis. Jie nesuprato šito, bet jau buvo netoli stebuklo. Jinai daugiau, negu jisai suprato šitai. Todėl ji tarė, tu gali, jei nori, pabučiuot mane. Taip leidžia jūra paliesti ją ir pasinerti ją, pakilt su ją virš pačio horizonto ir krist su ją ant kranto ir vis tiek netapti jūra. Bravo. Nereikia man nei deimantų, nei perlų. Kvailų svajonių be prasmės. Norėčiau tik padėti galvą ant mylimo žmogaus pėties. Bučiuok mane karštai. Scenoje Augustas.
Į sceną vėl kviečiu jaunystę. Išeis dvi gražios mergaitės, bet aš vėl jų neskiriu. Bus fortepijoninis duetas ir jos pagros muziką miške. Miškas. Miškas ir muzika, taip? Taip. Kviečiu Rugilę ir Gustę. Nu, kas dabar gali jas atskirti? Nu, niekas. Sceną kviečiu labai daug gražių merginų. Ir jos pagros melodiją.
Norėjau būti snaigę, aš tirpstantį delnę. Tačiau likimas tarė, geriau tu būk daina. Į sceną kviečiu tarptautinių konkursų laureatę Izabelę. Ir ji atliks kūrinį Rudens naktis sustojo. Tos rankos, rankos, rankos. Jos gali apkabinti pečius, nušluostyti ašarą. Suglaudus jas gali kalbėti maldą. Tos rankos, švelnios rankos. Ką jūs dabar girdėsite scenoje, aš jums nesakysiu. Jeigu turite nosinaitės, galite išsiimti, bet iš pirmo akordo jūs suprasite, kas tai per kūrinys. Prašau.
Ir kažką dar reikia sakyti po tokios muzikos, man tiesiog liežuvis nebesiverčia. Bet aš meilės iš dangaus tau nenuskinsiu, po kojom aukso perlų nepabersiu. Aš palinkėsiu paklausyti pano fleitos, gal ji pripildys širdį meilės jausmo. Scenoje dvi Ingos. Thank you.
Nieko nėra gražiau, kad vaikai eina tėvų pėdomis. Ir netrukus jūs tai išvysite scenoje. Mėlynakė, meilė, mama ir dukra. Koncertas po truputį eina į pabaigą, nors tai būtų labai gaila, bet dar ne pabaiga. Scenoje akordeonistų orkestras. Ave Marija. Thank you.
kas dabar vyks scenoje, tai vyrai manęs paprašė jums pasakyti, kad visi muzikiniai kūriniai, aš nežinau, kiek jų čia bus, vienas, nu maksimum du, juos skiria salėje sėdinčiam moterim, mielosios, su mūsų meilės diena. Būkit laimingos. Šį ypatingą jausmų vakarą melodija Mažoji gėlelė skamba jai vieninteliai. Thank you.
Ar dar turi sveikatos? Biški, truputį. O dabar graudulinga pabaiga. Aš už Lietuvą mažą ir jaukę, apdainuota mus bočių dainoj. Nevažiuokite žmonės į niekur, pasilikit gyventi Lietuvoj. Thank you.
Brangieji mano, kas yra vienas žmogus? Tai tik vienas žmogus. O kai yra šalia dar kas nors, tai jau tu gali kažką pradėti daryti. Be galo noriu padėkoti už šį renginį savo tėveliams, kryžiams, kesminams, visiems mokytojams. Renavo dvarui, sakė būtinai paminėti, Renavo dvarui, paminiu. Vaikams, dviem televizijai. Jeigu jums neprailgo šis vakaras, ir jeigu dar mane dievulis laikys, tai aš jūs pakviesiu, galbūt į kitokį pasimatymą, bet jau kitais metais. Sako, kas yra vienas žmogus? Tai yra visas pasaulis. Ačiū už šį nuostabų renginį, už jūsų širdį, už jūsų plačią erudiciją, už tą gislelę, kūrybinę gislelę, kuri neliko nepastebėta, tiesiog sujaudino iki širdies gelmių. Išrinkote tikriausiai patį gražiausią auksinį fondą muzikos. Taip? Taip. Ką jūs darysite kituose renginiuose? Darysiu. Yra dar fondų kitur. Kitur. Nuostabiausias ačiū, mėla Audronė. Aš tikrai nuoširdžiausiai dėkoju visos mokyklos vardu. Noriu padėkoti, kad atsirado žmogus, kuris parodė didžiulį, didžiulį iniciatyvą. O aš taip myliu iniciatyvas, tad su švente. Ačiū. Labai, labai ačiū. Ačiū, ačiū. Jeigu susipaldom, jūsų universitetas, reikia būti, kad